Šalom, brangieji, pasidalinsiu regėjimais Dovydo palapinėje. Pirmiausia, praeitų metų, prieš metus, kai pirmą kartą vyko Dovydo palapinė. Ir vis netrasdavau laiko pasidalinti, papasakoti tai. Ir ačiū Dievui, kad netradau laiko, nes vakar šventoji dvasia iškėlė daugiau, priminė daugiau, pilnai tą regėjimą, nes supratau, kad buvau prisiminusi tik tai dalelę. Ir vakar kaip tik iškėlė pilnai, ką mačiau. Todėl šiandien tuo ir pasidalinsiu. Ir prieš metus, kai vyko Dovydo palapinė, dar pačią pirmą dieną, kai buvau nuvykusi, aš neatsimenu, ar aš pačią pirmą buvau, bet kai aš buvau nuvykusi pačią pirmą dieną, tai mačiau vaizdą, du vaizdus, kurie mane tuo momentu sukrėtė, nes jie nebuvo labai gražus. Ir aš neatsimenu dabar tiksliai, kuris buvo pirmas, kuris buvo antras, bet pasidalinsiu gal pirmą apie Dovydą ir Galijotą. Dabar bekalbant, prie lango atskrido gandras ir lauke vaikštinėja kieme visiškai arti. Tai man irgi kaip ženklas. Tai pirmiausia, ką aš pamačiau, pabaigoje tik aš supratau, kad tai regėjimas apie Dovydą ir Galijotą. Bet pirmiausia, ką aš pamačiau, tai pamačiau didelį drakoną. Vaizdas prasidėjo nuo drakono, aš pamačiau didžiulį drakoną, jisai buvo piktas, įniršęs, jisai spjaudėsi ugnimi, iš jo nasrų ėjo ugnis ir jis buvo įniršęs. Ir kai žiūrėjau tą drakoną, vaizdas nuslinko žemyn ir pamačiau prie jo kojų mažą berniuką, vaikinuką, net ne berniuką, nu toks vaikinas jaunas. Ir tas vaikinukas, jisai nebuvo apsirengęs kažko ypatingai, kažkokiais šarvais ar kuo, jisai stovėjo apačioje, jisai žiūrėjo į tą drakoną, piktą, įniršusi, besispjaudantį ugnimi. Ir ką aš mačiau jame, jisai stovėjo į jį ramiai ir žiūrėjo. Jo viduje buvo visiška ramybė. Jis nebijojo, jisai nebuvo išsigandęs. Tas drakonas jo visiškai negazdino. Jisai buvo visiškai ramybė ir šalome. Ir tada tas vaizdas man priminė Dovydą ir Galijotą. Kaip Dovydas jisai stovėjo priešais Galijotą. Jisai nebuvo ten kažin kaip apsiginklavęs, jisai nebuvo užsidėjęs tų šarvų, kuriuos jam davė Saulius. Jisai buvo toks, koks jis yra. Jisai stovėjo prieš Galijotą, bet jisai buvo visiškai ramybė ir šalome, nes žinojo, kad Dievas yra su juo. Kad ne jis kovos, kad Dievas kovos. Tai lygiai taip pat tuo momentu, to regėjimo metu supratau, kaip priešas begąsdintų Lietuvai, nes tada buvo karo grėsmė, kaip beriaumotų, kaip beskleistų ugnį, beleistų. Mūsų širdie turi išlikti ramybė ir visiškas pasitikėjimas Dievu. Kaip Dovydas buvo visiškai ramus stovėdamas prieš Galijotą, taip ir mes, kaip Lietuva, mes turim pasilikti visiškam šalome ir visiškai ramybėje. Ir nebijoti, neišsigąsti. Tai buvo toks regėjimas ir tada, dar tą pačią dieną, aš mačiau kitą regėjimą, kuris mane tuo momentu irgi kaip ir sukrėtė. Tik aš neatsimenu, ar čia buvo pirmas ar antras, ar prieš tai. Bet priminė man vakar šventoji dvasia, kad aš mačiau kartuves. Aš mačiau paruoštas kartuvės, buvo medinės pastatytos kartuvės, kabėjo kilpa ir aš mačiau šlovinimo metu tą vaizdą. Ir aš net kruptelėjau, galvoju, kas čia dabar, ką aš matau, kas čia per nesąmonę. Ir kodėl būtent kartuvės. Ir bežiūrinti tas kartuvės, sakau, Viešpatie, kodėl, kas yra. Ir aš supratau, kad atėjo toks supratimas, kad kartuvės yra paruoštos Lietuvai, kartuvės yra paruoštos, jos pastatytos, bet man tada viduje atėjo tas žodis, kaip iš Esteros knygos, kad priešas paruošė kartuvės pats savo.
kad tose kartuvėse jisai pats bus pakartas, mums nereikia bijoti, mums nereikia išsigąsti, mums tai reikia pasilikti ramybę ir pasitikėti Dievu visapusiškai visame kame. Tai buvo tokie 2 regėjimai, kuriuos dar prisiminiau ir kitus regėjimus pasidalinsiu. Tai va čia buvo 1 diena, kai aš buvau nuvykus, tokie buvo biški kraupus regėjimai. Bet toliau, kadangi aš mačiau, kad mes turime būti ramybėje, mes turime būti šalome, visas likusias dienas, visą likusį laiką, kai aš buvau Dovydo palapinėje, aš šokau, nes aš mačiau regėjimą, kad Tėtis Jėzus ir Šventoji Dvasia šoka kartu su manimi toje salėje. Ir kad Kristus jisai pakvietė mus į savo puotą. Kad tuo momentu mes buvome Dovydo palapinėme, mes buvome jo puotoje. Ir nesvarbu, kas dėjosi aplinkui, nesvarbu, kokia kilo karo grėsmė, mes buvome ramybė, mes buvome šalome, mes buvome šoke, mes buvome pakviesti į jo puotą. Ir tada taip aiškiai mačiau tą vaizdą ir girdėjau balsą, kad mes pakviesti jo puotą ir jo meilė yra vėliava virš mūsų. Kad mes esame po jo meilės vėliava, mes esame visiškai saugus po jo meilės vėliava. Mes esame visiškai saugus būdami su juo, jame ir švęsdami puotoje. Velnias ko labiausiai bijo. Tik kai mes džiaugiamės, kai mes esame šalome, kai mes esame ramybėje. Ir tas visas dienas Dovydo palapinėje mes tai ir darėme. Tai tiek iš 1 metų Dovydo palapinės.